Aš visą laiką šitus mandalo piešimo užsiėmimus vadinu mandala ir meditacija, nes man tie du dalykai tokie yra neatskiriami. Ir trumpai pasakyti apie save, tai aš mandalų piešimo išmokau, tai dabar turbūt, kiek čia būtų, kokiais 97 metais, nu tai paskaičiuokime jau čia virš 20, kiek jau čia bus, ne 30 metų atgal. Tai ir kai aš klausiausi Genovaitės visų paskaitų pasakymų, man viskas kaip ir liejasi į tokią vieną visumą ir tie Gurdžijevo šokiai, tai būtent aš mandalų piešimo pirmiausiai taip iš tikrųjų prisiliečiau ir išmokau, būdama Jungtinėse valstijose, Arizonoj, kur labai graži yra gamta, iš tikrųjų aplinka, ir ten buvo meditacijos akademija. Tas mandalų piešimas man būtent atsitiko ten, kur iš tikrųjų buvo labai tokia graži, ezoterinė aplinka, raudoni kalnai, indėnų žemė. Ten aš taip pat tuo pat metu ir Gurdžijevo šokius lankiau, ir netoli buvo ta Meksikos žemė, Tolteko, apie kurią Genovaitė mini, tai man čia visas tas toksai mūsų šitas buvimas, mūsų stovykla tokia visai susijungia į vieną visumą. Na ir pamačiau aš ant sienų kabančius mandalos tokius piešinius, iškart supratau, kad tai yra piešti paprasto žmogaus ranka, ne dailininko, ir mane jie labai patraukė. Tuo metu, jeigu tai įsivaizduot, kad tai buvo kokie 97 ar 96 metai, tai tuo metu Lietuvoje nieko tokio nebuvo. Kaip vat ir sakė, nei jogos, nu tokia tai buvo slaptai pradžia viso ko. Tai mane iškart sudomino tie piešiniai ir pasirodo ten taip pat yra tos piešimo klasės ir aš pradėjau lankyti. Ir pirmiausiai tai, ką man davė, tai tokį totalų įsitraukimą į tą mandalų piešimą. Ir aš iš pradžių nežinojau jokios teorijos, kam jos yra, iš kur kilusios, ar ką duoda, kokia iš to nauda, kam to reikia. Tiesiog mane tai taip intuityviai patraukė. Ir jeigu dar tada pridurti, kas tos mandalos, gal kas ir nežino, tai mandala yra sanskrito kalbos žodis, kuris reiškia ratą, šventąjį ratą, į kurį sudėta tam tikra informacija. Tai anksčiau į tą apskritimo formos piešinį įvairių filosofijų krypčių atstovai sudėdavo tam tikrą savo informaciją. Mistinė, religinė, čia priklausomai, ar tai Indijoje, ar tai pas indėnus, ar tai pas šamanus ir taip toliau. Bet mandalos buvo nuo seno naudojamos ir gydymo tikslais, ir terapijos tikslais, ritualų metu, nes apskritimas tai yra tokia universali struktūra, kuri tarsi talpina viską, kurioje nėra kampų, reiškia, yra vienovė, harmonija, viskas dera tarpusavyje. Ir iš psichologijos pusės tai taip pat apskritimas tai yra labai saugi tokia geometrinė figūra, kurioje žmogus piešdamas labai saugiai jaučiasi, nes taip pat yra centras, kad ir jis nebūtų ten pažymėtas aiškiai. Bet vis tiek apskritime kiekviename yra centras ir žmogus tapatinasi su centru, reiškia, jisai ir pats susicentruoja, yra ratas, yra saugu jame piešti, saugu save talpinti, susitapatina. Už tai tai yra ir toks galingas terapijos įrankis, kuris taip pat labai paplitęs ir psichologijoje. Taigi tos mandalos turi tokią ir seną savo praeitį, ir šiuolaikinį pritaikomumą, kaip ir terapinį, psichologijoje, ir taip pat gali būti kaip ir, na, kaip meno išraiška. Menininkai tiesiog gali piešti, naudodami savo sugebėjimus, ten išgaudami visokiausius derinius, spalvas, figūras. Taigi tas mandalų pritaikymas šiandien yra tikrai labai platus. Beje, jeigu prakalbom apie psichologiją, tai aš pati taip pat esu baigus psichologiją, mano pagrindas yra psichologija, tai aš ją irgi taikiau tokiu kaip meno terapiją, bet visuomet derinau su meditacija. Tai va, tai dabar vėl sugrįžti, kai aš piešiau, tai
tuo metu, atsimenu, aš ten buvau apie pusmetį toj meditacijos akademijoj. Jinai beje vadinosi ir misticizmo mokykla. Tai buvo Ošo kryptis, kurioje taip pat aš labai tuo metu aktyviai dalyvavau. Ir tai, ką man davė, man tiesiog duodavo tokį visišką savęs išsivalymą, išsigryninimą ir aš pasijusdavau pilną energijos. Mūsų tie piešimai būdavo vakarais. Nu ir po visos dienos ten pilna visokių įspūdžių, esi svetimoj šaly, daug žmonių, viskas nauja, visur tave mėto, blaško, emocijos įvykiai, ten eini, tą darai, tą. Tai tokia, atrodo, save labai į visur paskleidusi ir susirinkti negali. Kartais man būdavo toks pojūtis, kad aš kažkaip paskęstu kitose žmonėse veiklose ir pavargus, ir noris, ir tokios emocijos, ir tokios. Ir lygini save, kad kiti kažką daro geriau, tu kažko negali, tu kažką nemoki, ne taip. Ir kai naidavau piešti tų mandalų, vakare papiešiu, po to žiūriu. Grįžti namo, atrodo, esi tokia didelė, tiek daug tokios laisvos energijos ir viskas yra gerai. Viskas gražu, pasaulis gražus ir norisi pradėti dieną, nors jau kokia 11 valanda vakaro. Ir atrodo grįžti, tai ką dabar veiksim, ką darysim, gal kažką, tai čia tokio. Nu, vat buvo toks kaip išsišlavimas su gera šluota visos savo vidaus, išsikuopimas. Tai buvo mano toks patyrimas. Bet kad tas, kaip sakyti, išsikuopimas įvyktų, tai reikėdavo piešti. O piešimo metu, nu tai man tikrai būdavo tokie kaip isterijos priepoliai. Aš tokia kažkaip irgi būdavau, nu per daug aš neklausinėjau, tokia kukli, rami ir aš taip piešiu ir man viskas viduj ten darosi, verda. Ir aš irgi taip žiūriu kitus žmonės, nu jie vis tiek čia visi vietinėje, čiauška tarpusavė, aš čia nelabai ką pažįstu, nelabai galiu pasitart, atrodo. Nu tiesiog norėjau pasakyti, kad vyko toks labai toks intensyvus vidinis procesas. Mintis tarpusavyje kovoja, emocijų krūva ir emocijos tai patinka, nepatinka, gražu, negražu, gerai, blogai, ką toliau daryti nežinau, čia šita linija netinka, dar kažkas neišėjo, o kai tai jau taip greitai, o aš dar čia dar pas mane pradžios normalios nėra. Va, ir tie dalykai iš tikrųjų mane taip viduj sujaukdavo ir suerzindavo. Ir jau kelis kart jau man ten tik aš slepiu ašarų prisikaupę viduj, galvoju atsistosiu, išeisiu, bet aišku vėl kaip čia bus, kaip čia pagalvos. Nu kažkaip aš pati pravirškindavau tuos dalykus ir eini toliau. Nu, piešimo mokytoja taip pat buvo, tarp kitko šiandien pasižiūrėjau Facebook'e, kaip tik jos gimtadienis su Gata, jos vardas ir žiūriu, jai 65 metai. Tai vat nuo jos man prasidėjo šitas toks kelias, kuris mane tikrai taip giliai užkabino. Tai va, tai norėjau pasakyti, kad man mandalų piešimas pačiai, jis nebuvo toksai kaip ant duonos sviestas užteptas, bet po to aš jausdavaus nuostabiai. Taigi, kai vėliau pradėjau paskaityti knygas, tai knygose apie mandalų piešimo patirtį būtent ir rašo, kad iš tikrųjų labai gerai balansuoja emocijas, bet kad jas balansuotų, tai pirmiausia reikia, kad jas ir užkabintų, kad jas jaustum. Iš kitos pusės gali ir nieko nejaust. Ateik, piešk ir jos savaime kils. Jeigu nekils, vadinasi, kažkas kita jum darysis. Na, čia nėra iš tikrųjų taisyklės. Būtent už tai aš sakau, kad tai buvo mano patyrimas. Mano patyrimas buvo toks, kad man tai buvo labai daug prieštaringų emocijų ir jausmų. Pasakiau, kad tai yra apskritimo formos piešinys, bet pradedam mes galbūt kaip ir nuo apskritimo. Paskui jūs galėtumėt piešti, kaip sakant, išeinant ir už jo ribų. Čia yra tokie griaučiai, kaip aš sakyčiau. Tai reiškia, mes nusibrėžtume apskritimą, su skrestuvu kažkur pasižymime tašką, kuris reikštų centrą. Toliau apskritimą pasidalintume į kiek norim lygių dalių. Aš sakau, kiek norim, reiškia, jūs galit ir tris, galit ir per pusę dalint. Na, bet pradžioj, taip kaip mokykloje, jeigu pradėtume nuo ABC, tai aš sakyčiau, galim pasidalinti į keturias lygias dalis. Dar pasidalinam.
Galėtume ir dar dalinti, jeigu norisi. Tiek. Dabar nuo šito momento iš tikrųjų aš jums jau nepasakyčiau, ką jūs toliau turėtumėte daryti. Nes jau gali kiekvienas daryti individualiai, skirtingai, bet aš kaip pavyzdį. Sakysim, kaip tai būtų piešiama. Nepaminėjau, kad mandala tai yra simetriškas piešinys. Nors, kaip jeigu aš jums parodyčiau knygų, tai nebūtinai simetriškas. Mandala tai, aš kaip ir sakiau, yra apskritimas, šventas ratas, taip, į kurį sudėta tam tikra informacija. Taigi mes į tą ratą galim sudėti kokią nori informaciją, mes galim į tą ratą, bet tai čia bus jau truputį kitokia technika, mes vis tiek turim nuo kažko pradėti ir aš dalinuosi taip, kaip aš pradėjau. Bet iš tikrųjų jūs galėtumėte į tą ratą piešti, ką nori, tai čia tiesiog priklauso nuo technikos, kurią jums kažkas tai pateikia. Tai sakykime dabar, kai aš turiu tą ratą, kad man gautųsi simetriškas, harmoningas piešinys po to, yra patogu nusibrėžti dar, sakysim, vieną ratą. Ir toliau į jį mes piešiame tam tikras detales, ornamentus, tiesiog ką norim. Aš žinau, kad Ulevičienė, kuri taip pat labai anksti pradėjo, va tada, kai aš sužinojau apie mandalas, tai buvo Raimonda Ulevičienė Lietuvoje dar, tai jinai beveik, pavyzdžiui, kai kurias mandalas vien tik su skrestuvu piešia. Tai pasižymim dar, sakysim, vieną ratą ir toliau. Esmė tai yra tokia, ką jūs bedarytumėt, toliau atkartoja tą pačią detalę. Jeigu aš čia kažką padariau, nu aš atkartoju. Jeigu ką nors dar nupiešiu, aš vėl atkartoju, sakysim. Galiu dar kažką padaryti, galiu. Supratot esmę, ar ne? Mes tą patį, sakysim, brūkšniuką, kryžiuką, ratuką, liniją, ką tik tai norim, mes atkartojam, kad būtų simetriškas piešinys. Savo simetriją pasirenkam, kokio smulkumo, detalumo norim. Galim piešti instrumentų pagalba, galim visą tai piešti ranka, čia pasirenkam, kokio stiliaus norim, ar tokio laisvo, ar norim, kad tai būtų viskas preciziška. Aš dabar taip trumpai pasakiau, kad paskui, kai pradėsit, aš pridursiu daugiau informacijos. Bet pradžiai, kad kai jau pasimsit popieriaus ir lapo, būtų aišku, nuo ko pradėti. Iš tikrųjų, kai aš sakiau, kad mandala tai yra šventas ratas su tam tikra informacija, tai nebūtinai yra, sakysim, simetriškas piešinys. Čia irgi yra mandala, kurioje yra tam tikras, sakysim, simbolis. Tai tiesiog yra kitoks piešimo būdas. Čia labiau tokie yra, nežinau net kaip pasakyti, norėjau sakyti terapiniai. Ne terapiniai, čia šitoj knygoj daugiau rašo moteris, tą knygą parašė, kuris sirgo vėžį ir save išsigydė simbolių pagalba, kaip jinai taip. Tai pas ją yra iš tikrųjų visokių ir su simboliais piešinių ir va tokių tikslių geometrinių arba kur yra tokia tiksli simetrija, visa tai yra mandalos. Jeigu jums piešiant taip pat kažkas tai spontaniškai kils ir norėsis kažką daryti savo, tai visuomet prašom. Na, turbūt mandalų jau esat visi visur prisižiūrėję, čia dabar jau ne kažkoks tai stebuklas tą paaiškinti. Na ir dar, jeigu taip sakyti apie mandalos piešimo prasmę, ką tai duoda? Na, visų pirma, tai visi žino, kad tai yra kūrybinis procesas. Kūrybinio proceso metu mes atpalaiduojam savyje tą kūrybinę energiją, kuri kartais nepasireiškia gyvenime, yra užspausta. Bet tuo pačiu, piešiant mandalą, labai atsiveria širdis, širdies centras. Ir
galima pastebėti, kad po to mandalos piešimo iš tikrųjų, nu, sakysim, jau kitą dieną kažkokie tai įvykiai atsitinka nenumatyti, tokie kaip ir, kaip aš sakyčiau, iš jūsų širdies pasaulio. Kažkas galbūt paskambins, koks jums artimas žmogus ar dar kažkas tai nutiks. Na, tai atsiveria toks širdies kelias. Jeigu, aišku, mes piešime daugiau, kaip ir kiekvieną praktiką darant, kai darom kažką daugiau, atsiveria jums tam tikras kelias, kokiu jūs norite. Taigi, kai tas meilės srautas, širdies srautas atsiveria, iš tikrųjų taip yra, tai yra smagu, tai yra kitaip. Turbūt jau visi žino, širdies srautas gali atsiverti ir santykiuose, kai jūs būnat su partneriu, ar širdies srautas atsiveria, kai jūs būnat su gyvūnu, ar piešiant mandalą, ar mylint medžius, priklausomai jau nuo jūsų pomėgių, nuo jūsų atradimų. Man būtent piešiant mandalą iš tikrųjų atsiverdavo širdis. Ir kai jinai atsiveria, iš tikrųjų tie prieštaravimai dingsta, išaiškėja tos situacijos. Ir toliau pamatysit. Mandalų piešimas labai balansuoja emocijas. Žmogaus tą tokį psichologinį susiskirstimą, taip vadinamą psichologinę fragmentaciją, kai mes būnam ir galvojam, oi, ir čia dabar, ir šita situacija mane neramina, ir šita rūpi, ir gal tą reikia daryti, tą dabar žmogus man pasakė, ten kviečia. Šitas nepabaigta, taip ir kartais mes tokie būnom išsibarsti ir nėra to tokio aiškaus matymo. Tai iš tikrųjų tas mandalų piešimas labai sukoncentruoja tave. Nes iš tikrųjų, ką mes darom, mes visuomet tapatinamės su tuo veiksmu. Jeigu, sakysim, mes piešiam mandalą, piešinį, kuris yra apskritimo formos ir turintis centrą, reiškia, mes tapatinamės su tokiu savo piešiniu. Reiškia, mes patys savyje pradedame atrasti tą centrą. Tas centras pradeda vibruot mumyse. Jeigu mes žiūrim į centrą, tai tas piešinys mus įtraukia ir centruoja. Ir kažkur tai mūsų viduje taip pat pradeda vibruoti tas centras. Kai pradeda vibruoti tas centras, tarsi mumyse pradeda busti ta tokia centrinė ta energija, kuri mus fokusuoja, koncentruoja, gal ne visai tas žodis, nors taip pat yra, dėmesys mūsų taip pat koncentruojasi. Ir mes jaučiamės geriau, mes jau išeinam iš kraštų. Kaip sakant, mandala tai yra ta struktūra, kurią mes matome taip pat ir gamtoje. Ir mandala turi keitimosi bruožas, pokyčiai. Kaip čia pasakyti, kad, kaip sakom, gyvenime viskas sukasi ratais, ar ne? Jeigu sukasi ratais, reiškia atsikartoja tos situacijos, atsikartoja, kol mes galiausiai kažką įsisąmoninam, tada ta situacija jau nebeatsikartoja. Taip ir šitame piešinyje, jeigu jūs matot, kaip vienuoliai, sakysim, barsto mandalą, jie pradeda ten nuo išorės, jie eina ratu, barsto, eina ratais. Ir tie patys, kai, sakysim, motyvai, ornamentai, epizodai, jie atsikartoja. Jeigu tai būtų didelis piešinys, matytume tie motyvai. Čia kažkokie buvo, sakysim, kryželiai, kažkurie vėl pasikartos tie kryželiai, vėl gal atsikartos. Tai simbolizuoja kaip ir mūsų gyvenimą, kur mes iš pradžių, oi, kažkokia šokam į naują situaciją, jinai atrodo didelė, nesuprantama, daug visokių įvykių. Einam, kažką įsisąmoninam iki galo, kas dar neįsisąmoninta, atrasime vidurinėme rate, dar pakartosim tas pamokas, kas dar liko nesuvokta, neįsisąmoninta, dar arčiau centro suvoksim ir jau kaip ateinam iki pačio centro, reiškia, jau viską perėjom, viskas. Kaip ir atėjo tas momentas toks įsisąmoninimo, taip kaip ir sugrįžtume į patį savo vidinį centrą, kur jau galim atsikvėpti, jau padarėm viską. Kaip ir atlikdami kokį tai išoriniam gyvenime, kokį projektą, darbo ėmėmės, darėm, sukom ratus, galiausiai priėjom kažkokį rezultatą. Kaip sakytas rezultatas. Taip ir čia, kai prieinam centrą, tai ta, vat, jau išbaigta, jau yra, kaip sakysim, čia rezultatas. Ir šitame piešime už tai yra svarbu pats procesas.
kaip jūs keliaujat link to proceso, stebit save, kas jums vyksta ir pabandykit susieti tai su gyvenimo situacija, kur aš dar jaučiuosi beviltiškai. Pavyzdžiui, jeigu piešiu ir atrodo, nu, nežinau dabar, nežinau. Ir tas nežinau dažnai yra susijęs su kažkokia dar mūsų gyvenimo situacija. Bet paprastai čia reikia, galbūt ne visai iš pirmo karto atsiranda ta tokia savistaba. Nors iš tikrųjų priklauso nuo mūsų nusiteikimo, nuo mūsų vidinio pasiruošimo, nuo mūsų visų sukurtos erdvės. Tai tokie dalykai gali vykti. Arba galima iškelti savo tam tikrą gyvenimo situaciją, kaip sakyti, nu apie ką aš dabar, sakysim, susitelksiu, ar ten mama vat, su vaiku jos situacija yra. Nebūtina jos ten konkrečiai apibrėžti, bet tiesiog prisiminti, kuri situacija man nėra aiški, ar jinai manyje dar sėdi, nesuprantama manyje dar, jinai siurbia iš manęs energiją, alina mane ir vat, kankina, ar kitaip pasakius, nu ir aš galiu iškėlus tą situaciją pradėti piešti. Ir kaip piešiu, ta situacija pradeda išsisukinėti, jinai pradeda, kaip aš sakau, jeigu tai būtų koks smegenyse įdėtas, koks prietaisas, kuris galėtų užrašyti, tai išsisuka visas filmas, pradeda kalbėti tą situaciją tau. Bet čia tokį mes turim gerai įsiklausyti į save. Ta situacija pradeda kalbėti ir kai kur mes matom, kad kai kur galbūt mūsų buvo kažkas ne taip pasakyta, padaryta, kai kur gal aplinkybės buvo kokios, tai mes tą situaciją išviniojom, jinai papasakoja tą mandalą, tą visą situacijos tarsi istoriją. Ir pabaigoj atsikvėpi ir dingsta pyktis, tada ateina supratimas. Iš tikrųjų situacijose nėra kaltų, mes tik daug ko nesuprantam ir nesuvokiam. Ir kai jau pereinam tą visą procesą, tai iš tikrųjų atsilaisvina labai daug energijos. Galim ir į savo buvusį priešą labai gražiai pažvelgti, galbūt net jį ir apkabinti. Tai aš va tokius mandalų, kaip sakant, dabar paminėjau būdus taip pat, kaip jos gali veikti, kaip mane pačia veikia, kai, sakysim, tas situacijos išsukimas, išviniojimas. O šiaip tai man patiko neseniai toks išgirstas pasakymas, kad dvasiniuose dalykuose tai nėra komerciniai dalykai, kad tu atėjai kaip į kokį akropolį noriu, nusipirkai, turi ir džiaugiesi. Čia aš, jeigu mes dvasiniuose dalykuose ieškom atsakymų ir kažkur tai atėjom tarsi kažko gauti, tai čia nėra taip, kad aš atėjau ir dabar taip, sumokėjau ir dabar man duokit. Taip nėra, nes čia pirmiausiai reikia paieškoti, kas suvibruos manyje. Atsakymo ieškom savo viduj. Na, gal ne visai dabar čia taip aiškiai, bet man tas patiko, kad kai mes ateinam, tai galbūt savo šitą projekciją labai į išorę perkelkim į vidų. Kai mums yra labai daug to smalsumo, mes labai daug norim gauti, tvarkoj. Tai mūsų protas smalsus labai gerai, tai atveda mus kažkur. O toliau visą šitą mūsų išorinį tą tokį smalsumą reikia perkelti į vidų ir savo viduje paieškoti to atsakymo ir jis tikrai ateina. Mandaloj šitam piešime galima taip sakyti, klaidų nėra. Jeigu jūs padarėt klaidą, kurią jūs įvardinat kaip klaidą, tai atkartokit ir ta klaida nebebus. Klaida. Čia vėlgi, jeigu jūs, aš kaip sakiau, tai yra simetriškas piešinys. Jeigu jūs norit preciziškos simetrijos, tai tada turėtų atkartot tokį, turėtume čia atkartot, o šitokį čia. Jie yra skirtingi, ar ne? Jums, jeigu jūs labai norit kažką tiksliai, tai jūs turit pasižymėti ant tos liniuotės, pasibraukyt, kur čia jūs ką pridedat, prie kokio, nu, žinot, kad tiksliai atidėt. Bet jeigu jūs norit, jūs galit tiesiog pripaišyti tų lapų, daryti tokį savo šokį. Jeigu kas šiandien prieisit iki spalvinimo, tai galima ir spalvinti. Bet pirmiausiai, tai jūs nusipieškit su pieštuku viską.
Ir iš tikrųjų man tai dažniausiai būdavo taip, kad su pieštuku man taip patikdavo. Ir kai reikdavo spalvinti, atrodo, oi, dabar spalvindama aš kažkaip tai sugadinu. Tai aš norėjau pasakyti, kad piešimas pieštuku tai yra tikrai neką prasčiau negu spalvinimas. Žiūrėkit, galima daug ką daryti, va tuos visus galima dar ir su pačiu skriestuvu. Nu, sakysim, aš pasirenku šitą vietą, kad žinotume tiksliai, va, pavyzdžiui, ir čia. Ir kažką darau, ar ne? Kokį nors, ar nuo čia kokį nors, ar ne? Taip, ir tada įbedus atkartoju. Ir kažkas gaunasi. Piešiant su pieštuku mandala, tai yra toksai svarbus jungimosi principas. Mes paėmėm detalę, atkartojom, paskui galvojom, ką toliau daryti. Tiesiog žiūrėkim, ką galim jungti prie tos detalės. Kol tuščias lapas, tai galim visko daryti. O paskui jau, kai jisai pilnėja, paskui žiūrėkim, kaip vieną detalę sujungti su kita. Kad būtų jungimosi principas, ne tai, kad kabo kažkaip detalės, bet jos viena su kita susijusios. Kartais norisi, eina vien lenktos linijos, kartais norisi kampų, kvadratų. Aš jums, kaip sakyti, nesufleruoju, jūs žiūrėkit, bet tik galiu pasakyti visą, ką galima. Galit ir kitas dalykas, galit įpiešinėti ir jungti linijas su liniuotėm tiesiog. Pavyzdžiui, nu, nežinau, ką toliau daryti. Galiu, tiesiog sakau, žiūrėkim, ką, kur sujungti, kokius taškus. Galim tiesiai jungti, galim kreivai. Iš tikrųjų, mes tą patį darom, kai sėdim kokioj paskaitoj ir dar turim laisvos energijos. Tada ranka pradeda kažką daryti panašiai. Tai visi tada tampa menininkais. Jungas, jo, jungas, kaip čia jau jisai kaip įvardinamas, tai šiuolaikinės psichologijos, mandalų pradininkas šiuolaikinėje psichologijoje. Jis tiesiog pastebėjo, kad būtent tokios formos piešiniai ar tokie tai peizažai atsispindi žmonių sapnuose. Arba šiaip jie pradeda spontaniškai piešti, kai atsiduria žmonės sudėtingose gyvenimo situacijose. Ir todėl jis mandalas įvardino tokias kaip ir būtent tokiais dalykais, kurie padeda žmogui pereinamuoju laikotarpiu, būtent kaip transformacinis įrankis. Ir pastebėta, kad ir vaikai, pavyzdžiui, kurie pergyvena, sakysim, tėvų skyrybas, pradeda aplink savo lovytės ten ant sienų piešti ratuko formos piešinius su gėlytėm, nes tai suteikia saugumo ir jie kaip ir sukrėsti kokių tai gyvenimo situacijų, jie būtent piešdami tokį piešinuką, jie vėl sugrįžta į save, į savo centrą. Reiškia, vėl sugrįžta, palieka savo baimės, nesaugumo jausmą, netikrumą, išsibarstymą. Už tai tos spalvinimo knygutės vaikams irgi labai padeda. Ten tiesiog labai tiesiai šviesiai pasakyta, padeda lavinti dėmesį, koncentraciją, kai vaikai išsiblaškia. Nes šis pats piešimo procesas, jis kaip ir suteikia kryptį. Kryptį reiškia, kai mes darom, tiesiog darom, esam kelyje ir einam kažkur. Ir kadangi čia yra labai viskas aiškiai pasakyta, ką reikia daryti, tai mes ir einame, o ėjimas labai vėlgi aiškus, kai spalvinsime, tai bus vėl arba nuo išorės link centro, arba nuo centro į išorę. Labai aiškus yra ėjimas, nėr kur klaidžioti per daug. O klaidžiojam tiek, kiek patys sau leidžiam. Kiek leidžia mūsų mintis, mus blaško ir verčia klaidžioti. Ir tai yra tik tai pirmas bandymas. Po pirmo bandymo jūs suprasite patį principą ir po to galėsite eksperimentuoti, kaip jums išeina. Galbūt piešti vien tik iš rankos. Iš tikrųjų, jūs galite išeiti ir už rato ribų. Ratas tai yra toks pradinis taškas. Galite toliau apibrėžti kvadratų tą mandalą, vėl ratų, trikampių, rėminti, perlipti.